Labas. Šiandien norėčiau pašnekėti apie tai, apie ką žmonės nešneka dažniausiai. Huawei telefonai Lietuvoje pardavinėjami, bet ar su jais lengva šiais laikais? Taip, tai nesvarbu, kokią nuomonę turi žmonės apie Huawei telefonus arba Huawei produkciją. Yra ir tų fanų, kurie vis dar palaiko tą ekosistemą, yra tų žmonių, kurie net nežiūrės ir nebenori žiūrėti į šitos telefonus. Bet tačiau įrangą daugelis įmonių naudoja. Mes nekalbame apie telefonus, naudojame apie galbūt interneto įrangą visą, apie stoteles, ryšio stoteles, kurią mūsų telekomunikacijos bendrovės naudoja. Bet į telefonus daugelis žmonių nebežiūri dėl vienos priežasties, nes nėra Google Services ir galbūt dėl to ir šitie telefonai nėra tokie populiarūs. Spalio mėnesio pradžioje buvau nedideliame evente, kur pristatė naujus Huawei telefonus ir dar vieną prietaisą ant rankos. Šiaip iš esmės rankinis prietaisas laikrodis, kuris matuoja spaudimą, realiai matuoja spaudimą prisipučianti apyrankė, buvo visai nice dalykas ir tikrai atras savo rinką, bet telefonus pristatė tris. Nova 10, Nova 10 Pro ir Mate 50 Pro. Tai šiandien stalom turim Nova 10 Pro, tai yra vidutinės klasės telefonas, kaina yra šiek tiek aukštesnė premium vidutinės klasės telefonas, jeigu tokį galima miksą pavartoti. Kaina šito telefono prasideda nuo 650, labai priklauso nuo vietos, kurioje pirksite. Ir žiūrint į kainą, negali vadinti visiškai vidutinės klasės telefonu, nes už šitą kainą gali nusipirkti ir kažką iš galbūt buvusių flagmanų, arba netgi jeigu žiūri į kitus regionus, galbūt ir Google Pixelį galėtum jau įsigyti, ne pro versiją, o paprastesnį žodžiu. Tikrai konkurencijos šito kainos rėžyje yra. Ir ką Huawei siūlo su šituo telefonu, tai mes turime beveik 6,8 colio ekraną, mes turime 120 Hz, mes turime 4,5 tūkstančio mAh bateriją, be abejo mes turime kamerų modulius ir netgi dvigubą kamerą priekyje, net turim 60 megapikselių selfie kamerą ir 8 megapikselių telefoto lęšį, kad galėtume daryti portretinius kadrus su priekinė kamera, biškį tur pašnekėsim apie šitą sąmonę, nesąmonę vėliau, ir galinė kamera 50 megapikselių su be abejo ir telefoto lęšiu, kad galėtume daryti kadrus su pritraukimu ir neprarandant kokybės. Kalbant apie patį telefono dizainą, kaip ir minėjau, jisai toks jaunatviškesnis dizainas, šviečiantis į akis dizainas krenta tikrai. Mes turime apvadą aplink patį kameros modulį tokį truputėlį iššaukinti, bet tikrai ras savo rinką būtent šitas dizainas. Kas fainai yra tai, kad jisai yra super lengvas, padarytas iš plastiko atmainų tokių ir jos yra išsmėlintos, jeigu taip galima pavadinti, ir nerenka pirštų ant spaudų. Kas man asmeniškai pačiam nėra faina apart to, kad jis yra lengvas, tai kad yra ne tiesus ekranas, o lenktas ekranas, tai turi ir savo pliusų, ir savo minusų. Minusas tas, kad su pirštu labai, jeigu didesnės rankos, tikrai užspausite kažką šonuose ir netyčia, nežinau, jungsit vieną ar kitą programą arba klaviatūrą pasispausi ir bus nepatogu naudoti. Pliusas yra tai, kad telefonas atrodo lieknesnis negu iš tikrųjų yra ir gražiai labai susilieja šonuose, ekranuose, jų kampai. Ir dar vienas minusėlis, su lenktu ekranu mes turime spalvų iškreipimą ties pačiu kraštu, tie žmonės, kurie kreipia dėmesį į tokias smulkmenas, tikrai jiems tos galbūt nepatiks. Tuo pačiu turime pirštų antspaudų skaitytuvą po ekranu, veikia tikrai tvarkingai, tiesiog svarbu teisingai nuskanuoti pirštų antspaudą ir sekti instrukcijas, kaip tai reikia padaryti. Dažniausiai žmonės nekreipia dėmesį į instrukcijas, kas būna parašyta, dėl to ne visą laiką gražiai suveikia pirštų antspaudų skaitytuvas. Galima įsirinkti variantus į 128 GB arba 256, bet praplėsti papildomą atminties čia negalėsim, tai žodžiu, pasirinkite jau tą variantą, kurį jums norisi ir kiek norisi talpos turėti. Apie kameras pašnekėsim filmuko gale, nes kameros tikriausiai yra tas dalykas, dėl kurio dažniausiai jaunas žmogus dabar perka telefonus. Ir tuo pačiu mes turim susikūrę tokį elektroninį pašto adresą unbox@alaisvestv, kur galite siūsti savo pyktį, galinti išliesti, rekomendacijas. Nu ką norit žodžio, ir mes pabandysime tai sureaguoti vaizdo video formatu. Ačiū, kad tai darot. Ačiū, kad bendraujat su mumis. Važiuojam toliau. Kas leidžia procesinę galią, Nova 10 Pro sutvarkys šitais dalykais be problemų. Vienintelė problema atsiras tik tada, kai ilgą laiką žaisite kažkokį žaidimą, pradėsite jausti, kad kai kaista jau telefonas, tada ir pamatysite kritimą FPS-u pačiame žaidime ir truputėlį pradės stabdyti, bet vien tik dėl to, kad labai daug karščių išleidžia šitas procesorius, o pats telefonas su tuo susidoroti labai
tvarkingai pats nenori. Tai, žodžiu, kasdienės veiklos yra idealiai veikiančios, o žaidimą ilgą laiką žaidžiant truputėlį atsiras bedelė. Jeigu lendam į patį telefoną, mes, aišku, turime Androidą čia su kartu iš Huawei kompanijos Emotion UI ar MUI 12 versija ir labai kustomizuojama yra visa šita programinė įranga, ką duoda mum Huawei kompanija, galime turėti dark mode iš karto ir šviesų, žodžiu, tikrai esate susipažinęs su šito dalyku ir kas nėra susipažinęs, tai galime nueiti į bet kokią parduotuvę pabandyti pamaigyti, kas pripratęs prie Androido tikrai žinos, kaip kur kas veikia, labai daug temų pasirinkimų skirtingų yra ir Huawei tikrai siūlo jeigu norit keisti savo operacinę sistemą, kaip jinai atrodo, tikrai galėsite pasidaryti pagal save viską labai tvarkingai. Bet reikia paminėti ir tą dramblį kambaryje, kad čia mes neturime Google Services ir mes turime Huawei App Gallery, kuri, tarp kitko, per pastaruosius metus daug pristraukė papildomų developerių ir žaidimų pusės ir aplikacijų ir tikrai pati parduotuvėlė auga ir galbūt vakarų pasauliui trūksta tų programų, ką siūlo Google Services, netrūksta, o tikrai būtinybė yra. Ir nuėję į App Gallery, mes turime pasiūlymą visų programėlių. Kartais išmeta reklamas, App Gallery labai keistas dalykas, kad tau į akis krenta reklamos, bet jos trumpos tai labai kažkaip neužknisa smarkiai. Ir jeigu, tarkim, daroma kažkokį search App Gallery ir norima programėlę ir jos pačios nebūna Huawei App Gallery, Petal Searchas iš Huawei kompanijos nuveda tave ten, kur galėtum prasisiųsti APK failą, tarkim, ir įsirašyti automatiškai. Jie patys supranta, kad ne viską gali susikrauti pas savo į programėlių parduotuvę, bet duoda kelius, kaip iki jų nueiti. Bet yra viena programėlė App Gallery, kurioje net patys Huawei per savo prezentacijas pristato mums ir sako, naudokitės ir galėsite apeiti sistemą, tai yra G-Space programėlė. Tai atsidarius aplikaciją, mes matom visas programas ir iš Google, ir iš kitų Amerikos kompanijų, kurios negali būti naudojamos su naujaisiais Huawei telefonais. Šitą programėlę padaro, kad tavo telefonas lyg ir yra senesnis dar prieš visus nesąmonės tarp Kinijos ir Amerikos. Ir mes galime įsirašyti ir YouTube'ą, ir Instagram'ą, ir Drive'ą, ir Gmail'ą, žodžiu, ir Google Maps'us. Viską vienu mygtuko paspaudimu. Ir kartais yra, kiek pats naudojosi, kartais yra kažkokių glitchų, kartais iš pirmo karto nepasileidžia, tarkim, programa, nes jinai sukuria tokią kaip trumpinį ant tavo namų ekrano, tai tą vadinamą shortcutą paspaudus, perveda į G-Space aplikaciją ir tada atidaro aplikaciją, kurią jūs norit, pavyzdžiui, Instagramą, bet kartais būna glitchas kažkoks ir tiesiog nepasileidžia programa, antrą kartą paspaudus, viskas yra tvarkoj. Ir visas aplikacijos, kurios yra Google Play parduotuviai, per čia mes irgi galima jas susirasti ir įsirašyti. Netgi tų programų, tokių kaip banko programos, kurios App Gallery, jos dar neatsidūrusios, mes čia galime surasti. Tai tikrai palengvina gyvenimą žmonėm, kurie nori būti su Huawei ekosistema ir tiem, kuriem patinka, kaip ir kokius telefonus Huawei kompanija daro. Nes naudotis telefonu vakariniame pasaulyje be Google Services yra nei maža, nei žiauriai didelė šikna. Tokia vidutinė šikna. Ir dar prieš einant link kameros noriu parodyti šitą dalyką, kuris yra dėžutį įkrautas, super didelis pakrovėjas. Tai šito blokelio pagalba, šito 100 W supercharger blokelio pagalba, Huawei Nova 10 Pro su 4500 mAh baterija galite pakrauti greičiau negu per 25 minutes. Super fast. Tai mes kalbame apie 0-100%, jeigu mes kalbėtume apie pusę baterijos, tai įsivaizduot, kiek laikas sutrumpėtų ir žmonės tie, kurie tikrai labai skuba ir labai labai reikia greitai prikrauti energijos, šitas labai labai gelbės. Apie vidinius dalykus pašnekėjom, trumpai norim pašnekėti ir apie kamerą, bet pagrindė norėtume apie priekį pašnekėti, kur mes turim 60 ir 8 megapikselių kameras, dvi, viena telefoną, kita super plati kamera. Iš karto įjungus pirmą kartą kameros aplikaciją ir įjungus priekinę kamerą, mums siūlo Huawei kompanija įjungti ir išjungti beauty mode'ą, tai prašau išsijunkit arba naudokit labai minimaliai, nes matosi, nuo 60 megapikselių kamera mums duoda 12 megapikselių kadrus pačiam gale ir jie yra tikrai tvarkingi ir sąlyginai netgi šitam kainos rėžėje telefonu tikrai viena iš geresnių kamerų priekyje.
susidūroja su vaizdu, turi stabilizavimą ir autofokusą. Būtent šitą kamerą galima filmuoti netgi 4K vaizdus taipogi su šios kameros pagalba. Bet yra 8 megapikselių telefoto kamera, kuri leidžia mums pritraukti vaizdą iki 2 kartų. Kas yra fainai, jeigu tai pagalvojam popieriaus. Kam tas reikalinga, tam, kad jūs portrait mode galėtume daryti iš priekinės kameros, bet netgi aš dabar esu įsijungęs telefoną ir mano veidas dabar yra per visą ekraną per daug priartina. Ir žinant tai, kad mes, mano rankos gan ilgos yra, tarkim, aš čia paspaudžiu, mano rankos gan ilgos yra. Dažniausiai, jeigu mes jau darome selfie, dažniausiai arba šnekamės, tarkim, telefonu, ar dar kažką, mes nelaikom pilnai ištiestos rankos, ar nebent norime daugiau žmonių apimti, bet čia mes turime pritrauktą kadrą ir šiek tiek tikrai per daug per arti pritraukę vaizdą 2x telefono lęšis į priekį. Jeigu mes fotkinamės 1x, tai kadras žymiai gražesnis yra ir daugiau mes turim vaizdo ir aš kažkoks girtas kadre atrodau, dėl to jum galbūt jo ir nerodysiu. Ir mes turim super platų, kur galime daugiau tikrai žmonių stalpinti negu standartinis galbūt telefonas, platesnis šiek tiek yra platesnis tas atitraukimas nuo priekinės kameros ir tikrai tvarkingai detalės matosi visai gerai, aišku, mūsų čia studija apšviesta gana fantastiškai, sakyčiau. Taip, o kas liečia pagrindinę galinę kamerą, mes turime 50 megapikselių pagrindinį sensorių, iš kurio irgi išgavome 12,5 megapikselio kadrus. Ir ko galima tikėtis iš tokios kokybės kameros, tai yra dieną kadrų, kurie susidroja su visko gan tvarkingai, daug detalių, spalvos tikrai išsiskiria. Jeigu mes naudojame super platų lęšį, truputėlį spalvos suminkštėja, bet diena kaip ir viskas yra tvarkoje. Dėl to, kad procesorius turi savo pribombasų vadinamų, mes naktį, netgi be naktinio režimo galime kažką pafotografuoti, bet jungus naktinį režimą mes turime truputėlį šviesesnį aplinką, triukšmo ten tikrai bus, bet iš esmės kameros modulis gale irgi visai patenkinamas, bet daugiau perkdami šitą telefoną, matyt, žmonės žiūrės būtent į priekinę kamerą, kad galėtų daryti savo nuotraukas, savo video ir kažkur talpintis. Tik tai labai keistas sprendimas su tuo 2x priekyje. Labai keistas tikrai. Taigi, priminėjau, Huawei Nova 10 Pro kaina prasideda nuo grubiai 650 eurų. Ir minėjau, tai ne pats pigiausias vidutinės klasės telefonas, bet tikrai turi savo privalumų ir plius tai, kad jau galima Google services naudotis labai paprastai, nieko nenulaužiant, nieko nedarant programinį įrangą, tiesiog atsisiunčiant aplikaciją, tai tikrai žmonės gali rinktis šituos telefonus. Labai gera baterija, labai geras pakrovimas ir visai tvarkinga kamera turime šitame telefone ir tikrai yra dizaino sprendimai sau atitinkamą klientą ir kai kuriem tikrai labai labai patiks šitas dizainas. Jeigu norėsite įsigyti šitą telefoną, tai ir įsigykit. No problem. Ačiū, kad žiūrėjote.